įsivaizduojate, tie lietuviai mane praleido šitam perstreikimėme. Ačiū jiems. Dabar didžiulį šuotę turėjau susidėti daiktus ir jis pradėjo lopti. Dabar koja ir kiti ir aš manau, jie ateina. Tai manau, reikia judintis greičiau iš čionai. 5 ryto gavus pamiegoti 5 valandas. Labas rytas. O čia 3 šuniukai aiškiai parodė, kad nori, kad dingčiau iš teritorijos. Neparodžiau nakvynės vietos. Prie tvoros nusimečiau ir pamiegau be palapinės. Hello. English or German? Yeah, police. What are you doing? I am waiting till the light comes because I don't have backlight. I need to wait 1 hour because it's not safe to drive without backlight. I just have front light, you know? Where are you from? Lithuania. Lithuania, yeah. Do you record? I'm a police officer. Could you show me your document then? It's my document. I don't believe it. I don't know. You don't believe. Why I can record it? Because I'm a police officer. Okay. It's not legal. So, what's the problem? Do you have a problem? I don't have a problem. You have a problem? No. Okay. Problem yok dışarıda. Be careful. Okay. Take care of yourself. Madam, do you need anything? Can I help? Thank you, but no. Nesuprantu, gal ten buvo ir policija. Man tai tartina, kad 4 vyrai ateina. Keista. Nuo ryto be aprangų. Žiūrėjom. Paliekam šitą keistą vietą. Nu ir įstrigau aš čia vakarą. Aš šiąnakt supratau, kad po kiekvieno tiltų geriau nenakvoti. Stambulą iki pietų ir kad manęs nieks nenutrenktų, nes žinau, kad bus pavojingas įvažiavimas, nes bus labai daug eismo juostų. Sėkmės man. Nusipirkau kruasaną, seniai nevalgiau. Žodžiu, niekur jau neturi interneto ar degalinėse, parduotuvėse. Blogai. Turiu 3 ausinukus ir nei vienas nebeveikia. Dabar nusipirkau už 8 eurus. Pabandysim, protestuosim. Be muzikos nelabai įminu įkalnes. Prioritetas. Veikia. Aš jau visa šlapia. 8 ryto ir man liko 60 km. O aš nuo 1, man atrodo, galiu įsiregistruoti. Tai, nu, panašiai ir būsiu. Matosi. Stambulas. Jeigu būčiau važiavus po kairę pusę, tai irgi kalnais, tai praktiškai sukilimas labai panašus, manau, būtų. Bet tenai blogai, nes net nėra tokios vietos važiuoti irgi. Ir per visokius kaimus ir šunkeliais, tai realiai nei čia gerai nėra važiuoti, nes eismas didelis, nei ten gerai.
Dabar važiuojam paimti kameros, nes palikau, žodžiu, pirksiu naują padangą. Kaput. Vėl rėda. Labai greitai susisukom, padėjo. Pasisekė vieta, nes čia prie pat dviračių parduotuvės. Pakeitėm padangai plonesnę, bet neturėjo kitos. 18 eurų padanga. Tai 20 eurų sumokėjau iš viso. Oi. Negaliu praleisti nesustojus, kur artimesnis krantas. Hello. Huh? I have. Maudysim prieš savo hotelį, nes yra laiko. Vandenukas tai šiltas, bent jau man. Važiuojam pirmą į viešbutuką, į kambarį, pasidėt viską. Čia ištisai kurortai ir priėjimas prie jūros. Tikiuosi jau paskutinę įkalnę. Ir taip prieš kiekvieną įkalnę tą patį sakau. Very delicious. Alba, Rus. Не понимаю. Литуania. Nemokamai davė. Pavargau ir saulė kaitina, ir eismas didžiulis, atidumo reikia. Insane. Mane labai vėjas nešauja, turiu sumažinti greitį. Op. Pavojinga, nėra saugu. Bent jau man vietos yra, nes taip tai visiškai nėra ir labai blogai, nes eismas patys matot koksai. Man dabar tiek daug eismo todėl, kad atvažiuoju palei pakrantę.
A kai išvažinėsiu, tai tiesiog išvažiuoti iš miesto reiks. Ir iškart įleisiu į gamtą. Bus paprasčiau. Kas ramiau, baigėsi tas beprotiškas eismas. Važiuojam į tą viešbutį, baisiai pavargus. Kadangi neturiu interneto, bet turiu adresą, ieškau gatvės pavadinimo. Arba kitoj lygiagrečiai pagal savo GPS ieškau. Jis nerašo net pavadinimo gatvės. Nieko, surasiu greitai. Mafioso? Siauras kambariukas, bet gerai, tinka.